BetSafe Lietuvos krepšinio lyga sveikinasi su jumis iš Kauno. Kauno Žalgirio arena jūsų ekranuose ir visai netrukus čia dar vienas BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Kauno Žalgiris savo namų arenoje šiandien prieima Alytaus Intec Dzūkiją. Kauno Žalgiris. Casey Riversas, pirmasis jo bandymas ir jau pirmuoju bandymu Casey Riversas ne vienus metus rungtynavęs Eurolygoje. O čia Radoslavas Pekovičius rodo raumenis. Ir na, kitas dalykas, kad tikrai gali tuos metimus pataikyti Džiokas Lendylas, o Gebenas stepautas, Collinsas iš toli ir pataiko. Čionsi Collinsas, dar vienas taiklus nepavyksta. Jokubaitis dabar kabina kamuolį Gebenui ir 2 plus 1 kamuolį po savojų krepčių. Oi, gražiai viskas vyksta čia. Aišku, rodiklį yra nepralenkiamas. Danisevičius iš toli. Pataiko baigiantis atakai skirtam laikui Paulius Danisevičius. Antrajam rungtynių ketvirčiui. O čia Gebenas susirinkusiems ir galiams amerikietis. Dabar vėl būtent jis su kamoliu drąsiai atakuoja ir vėl pataiko Casey Riversas. Tie du taikūs tolimi metimai nėra labai dažnas reiškinys, o Casey Riversas šiandien dega ir net nebejoju, kad rodimas, na ir gynyboje lygiai taip pat Riversas atrodo neblogai. Čia lydiai blokuoja varžovo prieš žemesnį Čionsi Collinsą. Dar vienas tolimas metimas. Lukas Lekavičius taip pat prieš trečiąjį ketvirtį išskyrė Darius Maskoliūnas, kad na, šiandien komanda pataikos. Milaknis iš toli. Dar vienas taiklus Artūro Milaknio metimas ir Valdemaras dar netaip ir seniai prasidėjo. Panevėžio Lietkabelis labai, labai nedaug trūksta ir kito rekordo. O čia metimo metu baudos aikštelėje ar kažkur tokio dalyko dar nebuvo. Šiandien žalgiriečiai nesirdeilu ir Gebenu. Oi, kaip gražiai čia veikia tas tandemas ir Martinas Gebenas. Metu Lietuvos krepšinio lygoje ganėtinai užtikrintai rungtyniauja žalgiriečiai ketvirčio ir pirmoje rungtynių dalyje laikosi intriga. Čia Martinas Gebenas. Dabar jau visi. Lukošiūnas po krepšių Gebenu. Oi, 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 oi. Štai tokiu stiliumi tu pelnai Intec Dzūkijos stovykloje. Čia dar ir Geibas Devau. Ir galutinis šių rungtynių rezultatas 102-50.